Sveiki visi, dar vienas TV3 sport komentatorių podcastas. Šį kartą labai tai mes atrodom, sėdėm vienoj patalpoj su Ryčiu ir šiek tiek kitoj patalpoj Tautvydas. Sveikas Ryti, labas Tautvydai. Sveiki. Labai čia įdomu, šiaip vėliausiai turbūt įrašinėjimas mūsų podcastas istorijoje, turbūt baigsim jau po vidurnakčio, taip jau sutapo, kad visi labai užsiėmė šitam gyvenime ir tik dabar radom laiką praėjus dviem turbūt parom po NBA finalo aptarti tai, kas įvyko, aptarti aktualijas. Aš pasakysiu, kad taip, kad stebėdamas rinkimų rezultatus, sulaukiau NBA tų rungtynių, pramiegojau, atsikėliau antro kėlinio vidury, pažiūrėjau rezultatą, pažiūrėjau dar porą minučių ir supratau, kad nakties aš eikvoti nenoriu šitam košmarui. Tai Game 6 buvo toks... Formalumas, ar ne? Tai va, tai kokie įspūdžiai po finalo? Nežinau, nuo ko pradėti. Pradėk gal to tu. Na, įspūdžiai tai tokie, kad akivaizdžiai iškritus Bemoje Debajo ir Goranui Dragičiui trūko Miami komandai talento. Talento prilygti Lakersams. Žinoma, kaip ir visada turime pabrėžti tos hit komandos atkaklumą ir panašias savybės išlaikant kažkokią mini intrigą šioje serijoje. Apie Jimmy Butlerį turbūt dar daugiau pakalbėsim podcast'o eigoje, bet smagu tikrai, kad netgi išsitraumavus Miami ekipai davė kažkokią kovą Lakersams, ir bet kurio atveju, manau, Lakersai pilnytai laimėjo šį čempionų titulą. Aš tai sakyčiau taip, kad po pirmų dviejų rungtynių su Demo Debajo ir Dragičiu situacija atrodė tiesiog, kad bus 4-0, ir tuo metu gal tik tai klausimas buvo, ar Davisui ir Lebronui atiteks finalo MVP, ir čia tikrai didžiulė pagarba Miami, kad jie padarė realią tikrą seriją. Manau, kad vis dėlto prie visų aplinkybių jie atsimušė į savo galimybių lubas, kai be keitimų žaidžiantis Jimmy Butleris atvedė į pergalę penktose rungtynėse. Manau, kad neįmanoma buvo fiziškai ir psichologiškai taip atsistatyti, kad jie dar ir šeštose rungtynėse sugebėtų tokį kovingumo lygį demonstruoti, ir prie viso to dar vis dėlto Miami norint laimėti reikėjo, kad sutaptų tam tikri dalykai, kad nepataikytų bent keli iš pagalbinių žaidėjų, prieš kuriuos visada esi priverstas rizikuoti, kai spaudėsi baudos aikštelėje, tai ir Danny Greenas, ir Caldwell Pope, ir Markifas Morrisas, ir Kailas Kuzma, kai tik pasitaikė va tos kelios rungtynės, kuriuose jie prasčiau pataikydavo, iš karto turėdavo šansą laimėti Miami Heat, bet iš esmės, jeigu tie visi pagalbininkai nuo Lebrono liekančius metimus sumeta, o dar atsiranda momentų, kai Reidžinas Rondo po 3 tritaškius įvirina, nėra kaip laimėti prieš komandą, kuri turi geriausią pasaulio krepšininką ir geriausią pasaulio aukštą žaidėją. Tai Lebronas be abejo gavo MVP, trigubą dublį užfiksavo šeštose rungtynėse, bet Anthony Daviso gynyba per visą seriją man padarė didžiausią įspūdį. Kai buvo karštas Jimmy Butleris, pastūmė Frankas Vaugelis tiesiogiai dengti Butlerio Anthony Davisą. Paskui patraukė nuo Butlerio, Davisas grinai saugojo baudos aikštelę, Bemoje Debajo darė sunkų gyvenimą. Aš netgi tokią mintį iškėliau komentuodamas, kad Anthony Davisą rodyčiau kaip pavyzdį visiems krepšininkam, kaip nereikia niekada pašokti, kai tave gazdina. Niekada nepašoka, visada lieka ant kojų, jeigu tu nori mest per tas jo ilgas rankas, prašau, bet niekada jo nepašokdinsi. Tai va tokie dalykai, Leikers savo ruoštų gynyboje rizikuoti nelabai ką reikėdavo, jie galėjo tiesiog pasitikėti savo gynybą. Jiems buvo viskas daug paprasčiau, turint tiek daug talento ir pakankamai gilę sudėti, nemažą rotaciją, žaidė su Dwightu Howardu starto penkete, paskui, kai jau šeštose rungtynėse reikėjo, Dwightą išėmė, Caruso pasirodė starte, daug variantų žaisti ir mobilesnių penketų, ir aukštesnių penketų, Miami Heat turėjo iš esmės vieną centrą Bam Adebayo, ir tai dar reikia bučiuoti kojas rankas kelio linikui ir Myersui Leonardui, kurie netikėtai, kai reikėjo jų pagalbos, įsitraukė į žaidimą ir parodė, kad yra pasiruošę tą. Žemas penketas irgi kažkiek gali veikti, bet kai yra Davisas aikštelėje su Iguodala ir Crowderiu, per sunku ilgas distancijas žaist, tai tokie reikalai objektyviai geresnė ir sveikesnė komanda laimėjo, ir 4-2, man atrodo, toks labai normalus rezultatas, kad net Miami Heat galėtų didžiuoti savimi, ką padarė, nors ir po pralaimėjimo ten buvo ašarų. Erikas Polstra labai emocingai kalbėjo prieš konferencijoje, žinom, Jimmy Butlerio mentalitetą, jis niekada nenori susitaikyti su pralaimėjimais, bet viskas baigės turbūt logiškai. Šiaip galime pastebėti ir minėjai Anthony Davis'o gynybą, kad
antiek yra universalus krepšininkas gynyboje, kad mes visi puikiai žinom, kad NBA lyga ir visas puolimas, daug ten derinių nėra, daugiausiai yra ieškojimas mismečių nuolatinis ir realiai, kai Deivisas yra aikšteliai, prieš bet ką jis išsikeistų, ne mismečias. Jis visada gynyboje yra tas, kaip sakant, pranašumas prieš bet ką jis besigintų ir tai buvo labai didelis privalumas Lakers finalo serijai, minėjai ir atsarginius krepšininkus, Caldwell Pope'as, KCP tapo turbūt trečiu svarbiausiu krepšininku po Lebrono ir Anthony Davis'o šitai finalo serijoje įdėjo labai stiprų žingsnį į priekį ir nežinau, kokie 10 metų turbūt užtildė į priekį savo kritikus dėl savo didelių 1 metų kontraktų ir kurie kalbėdavo vien dėl to, kad jisai iš Clutch Sports agentūros, kurios įkūrėjas faktiškai yra LeBronas James'as su savo Hebra. Ir dar prie Anthony Davis'o, kas visada labiausiai neramina, tos jau traumingumas. Šiandien skaičiau straipsnį, kad viso šio sezono metu LeBronas James'as pasiėmė Anthony Davis'ą po savo sparnu iš tos pusės. Labai daug mokino apie savo dietą, labai daug mokino, kaip investuoti pinigus teisingai į save, į savo priežiūrą, į atsigavimą ir matosi rezultatai, kad Anthony Davis'as taip patyrė tų traumų, bet palyginant su tuo, kaip anksčiau kovodavo su pastoviais chroniniais visokiais sveikatos problemam, tai ištempė iki pat finalų ir atvedė savo komandą su LeBronu į čempionų titulą. Jo, traumų neišvengė dėja Miami Heat, kaip būtų Dragičius Orlando burbulė, jau anksčiau buvo vienu metu čiurnas susižeidęs, po to play-offuose žaidė geriausią karjeros krepšinį ir dabar nutiko ta tokia, kaip suprantu, pėdos ar kulno trauma, buvo tas sugrįžimas į 6 rungtynes, bet toks be didesnės prasmės mano manimų sugrįžimas, galbūt tiesiog rodė didelį norą dar finale palikti savo pėdsaką Goranas Dragičius ir kai jis iškrito dėl traumos, buvo aišku, kad Spolstrai reikės gaivinti Kendriką Naną, kuris play-offuose jau buvo visiškai pašalintas nuo rotacijos. Ir Kendrikas Nanas, aš sakyčiau, dar momentais blikstelėjo ir davė kažkiek naudos komandai, sužaidė pakankamai neblogai, atsižvelgiant į tai, kad yra naujokas, neturintis tokios patirties play-offų. Bet tuo pačiu Tyler'is Herro, kur jau finale konferencijos su Boston Celtics užsitarnavo visos lygos pagarbą, su ta atitinkama pagarba buvo ir varžovo traktuojamas finale, tai kai iškrito Dragičius, Herro tampa tuo vos ne pagrindiniu ball handleriu ir jam toks didelis buvo dėmesys, kad Tyler'is Herro sužaidė gan prastą seriją. Snaiperis Duncanas Robinsonas džiugu už jį, kad po 3 iš eilės blogų rungtynių vis tiek driokstelėjo ir išsilaisvino galiausiai ir primėtė savo tritaškių. Tikrai mane visada žavi Duncan Robinsono judėjimas be kamulio. Ir kiek jisai turi įtakos varžovų gynybai, kaip jisai su savo visais manevrais varžovų gynybą klaidina, visi turi jautriai reaguoti bet kokį tokio mirtino snaiperio judės. Tai, sakau, Tyler'iui Herro gal dar ta tokia visiško gryno lyderio našta buvo per sunki, kai komanda prarado Goraną Dragičių, bet čia, aišku, savo davė ir Lakers gynybą, kur po finalo Frenkas Vaugelis sakė, kad laikui bėgant, komandai augant, mes tapom ne komanda, kuri laimi vien dėl žvaigždžių talento, o komanda, kuri yra geriausia gynyboje NBA lygoje ir tikrai tas jautėsi. Pagrindinis ginklas buvo ir visą sezoną greitas puolimas po labai solidžios gynybos ir grįžtant dar prie Duncano Robinsono, mano nuomonė labiausiai įstrigo, nes neblogai išgaudydavo ir tik jam gavus kamuolį, ant jo eidavo 2 gynybą, nepriema labai gerų sprendimų iš 2 gynybos Duncanas Robinsonas ir dėl to strigo serijos pradžioje. Dar trumpam grįžtant prie Bemo Adebayo, kai jis grįžo po pėties traumas praleidęs ar 1 ar 2 rungtynės, tiksliai neatsimenu, tos pirmos sugrįžimo rungtynės matėsi, kad nedėjo į krepšį, toks jautėsi neatsargus ir panašiai, tai labai daug indikuoja ir tai, kad aukojasi dėl komandos, žaidė per skausmus. Tas pats Dragičius retoriškai interviu minėjo, kad po traumos ten viešbučio kambaryje atsigulęs ir žiedamas į lubas klausdavo Dievo, kodėl dabar, kodėl ta trauma, tai akivaizdu, kad jiems tikrai rūpi ir jie labai vertino tai, kad natūralu vertino, kad dėjo iki tokio NBA finalo tokiomis aplinkybėmis. Duncan Robinson apie turėjau fantasy dar sezono metu, labai džiaugiausi jo visą statistiką. Ir jo istorija šiaip įspūdinga, dar prieš 3 metų tengi buvo parašęs vienas žurnalistas, neperseniausiai, kad kreipėsi Duncanas į jį maždaug, jau suprasdamas, kad nebus joks krepšininkas, maždaug papasakok apie savo
apie savo darbą, kaip tu ten dirbi žurnalistu, norėjo pats būti kažko panašiu. Ir dabar praėjus 3 metam, neatsimenu, koks ten yra, koks ten laikraštis, ar ką, žodžiu, ten tas žurnalistas rado tą žinutę, parodė visiems ir įkalbinėjo Majamio treneriai, visi įkalbinėjo, kad tu mesk į krepšį, bet prireikė šiek tiek laiko, kad pagaliau pradėtų mesti toks žaidėjas, ta prasme, su tokiu metimu, fantastiškai žaidžiantis, man tai gerai spaudžiu. Jo kelias iki čia, tai galima prisiminti, 2018-2019 sezonas praktiškai praleistas G lygoje, NBA sužaidė tik 15 rungtynių berods, nedraftintas, neturėjo garantuoto kontrakto ir netgi šį sezoną pradėjo nesugarantuotų kontraktų, tik tai paskui jau įsigaliojo ta sutartis ir tai $1 milijono per metus sutartis, juokingi pinigai, lyginant su tai... Labai juokingi. Gal mes šiek tiek kažkokią formą suteikėme mūsų pokalbį, gal pradėkime tada vėlgi nuo Lakerių, kalbamės apie gynybą, apie visą kitą, bet kai buvo sunkiausia, vis tiek įėjo tas siaubūnas, Lebronas ir sutvarkė visus reikalus. Net esant, vėlgi kalbam apie Anthony Davis, apie visus pagalbinius žaidėjus, apie juos mes dar pakalbėsim, bet Lebrono indėlis, jūsų manimu, kiek procentų jūs duotumėt, nes mano akimis, kai tik sunku jis įeina ir iš karto, nežinau, nusprendžia įjungti Lebrono režimą, padaro kažkiek taškų iš eilės, atmeta kamuolius teisingiems žmonėms, išskyrus tam galbūt Danny Green, kuriam ten rankas drebėjo visą laikomą visos serijos metu. Nežinau, man atrodo, kad jis visiškai game changeris čia buvo ir nepaliko jokių variantų. Tai yra žaidėjas darantis didžiausią įtaką procesams aikštelėje, joks kitas pasaulyje tokios įtakos neturi, tai yra geriausias pasuotojas lygoje, visų pirma, nuo to viskas ir prasideda. Įspūdingas krepšinio IQ, žinojimas, kada reikia priimti kokius sprendimus ir dar prie viso to, kas varžovams turėtų būti absoliutus peilis, na, kai tu dengi Lebroną, tu žinai, kad jeigu jis tave žudys, tegul jis tave žudo jumpshotais. Ir bats NBA finale jis tau po 5 tritaškius pradeda leisti. Na, tada jau nėra ką daryti. Iš 9 metrų. Iš 9 metrų nuo NBA logotipo tas jo mėgstamas pastaruoju metu metimas tapęs. Plius tie jo greiti perdaimai, kai atkovoja kamuolį ir amerikietiško futbolo perdaimą siunčia Davisui, kuris jau yra prie varžovų krepšio atviroji aikšteliai. Man tai tiesiog neįtikėtinai kiekvieną kartą atrodo, kai toks kūnas tokia masė daro tokią technišką, elegantišką verpstę. Tai yra kažkas. Tai žinai, viskas susumavus, tu turi krepšininką, kuris tiesiog daro didžiausią įtaką visiems procesam aikštelėje. Ir 35 metai, jau tuoj 36 bus, 17 metų lygoje, kol kas jokių ženklų, kad būtų kažkoks Lebrono Džeimso saulėlydis. Jo. Duncanas Robinsonas yra investuojamas į savo kūną, tai tas visgi matosi iš tikrųjų. Šitą aš labiausiai norėčiau pabrėžti ir pats Lebronas po finalų pabrėžė, kad visas tas burbulas beveik 3 mėnesių tikrai buvo labai sunkus psichologiškai, buvo sunkus ir žaidėjams, ir visiems staffo nariams, ir treneriams, ir dauguma žmonių paprastesnių, ar tokių, kai mes galvoja, ai, čia NBA krepšininkai uždirba milijonus, ką reiškia ten 3 mėnesius pagyventi viešbutyje kažkokiam, kur tau viską atneša, viską paduoda ir viskas vietoje. Aš manau, taip nėra, visi mes esam žmonės, dauguma jų turi šeimas ir tikrai sunku prisitaikyti prie tų visų aplinkybių. Patys matėme, kad karantino metu buvo sunku neišeiti iš namų, jie gyveno panašiom sąlygom, išeidavo tik tai sužaisti rungtynių ir tų tokių krepšininkų NBA, kuriems iš tikrųjų rūpi procesas, rūpi pergalės ir kiti dalykai nėra daug. Neveltui yra posakis, kad 85% NBA žaidėjų gyvena dėl to gyvenimo būdo ir yra 50% pinigai, 50% seksas NBA sudaro. Tai Lebronui ne šitą dalyką pridėčiau tai, kad jis buvo be šeimos, praradė savo rutiną, iš naujo reikia susikurti rutiną ir panašiai, tai aš manau, daug kas nuvertina šitą burbulą, daug kas vadina, kad galbūt čia nesiskaito, bet kaip tik aš manau, kad šitas burbulo čempionų titulas kaip tik yra vienas ir buvo vienas sunkiausiai iškovojimų visoje lygos istorijoje turbūt, be precedentinis atvejis. Kaip tu manai, ką Lebronas Džeimsas turėjo galvoje, kai užbaigdamas savo įžanginę kalbą, čempionišką kalbą, pareikalavo
kad jis nusipelnė savo pagarbos. Iš pradžių sakėt, šitą komandą nusipelnė savo pagarbos ir aš nusipelniau savo pagarbos. Kaip tu manai, ką jis turi omeny? Ar tai, kad vis dar yra žmonių abejojančių juo, skaičiuojančių, kiek jis finalų pralaimėjo, ar labiau tai, kad va, tas Orlando burbulas kažkam atrodo netikras titulas, su žvaigždute tas pandeminis toks čempionatas, to tarsi nevertina. Aš galvoju, tas burbulas žvaigždutė, kaip ir minėjai, jo amžius ir tai, kad praėjusį sezoną nepateko atkrintamasis. Ir daug kas jau buvo pradėjo Lebroną nurašinėti, bet aukščiausio lygio krepšininkai visada ieško motivacijos. Kai motivacijos nebelieka, pradeda ieškoti iš visokių apkalbų. Esu skaitęs su Kobe Bryant'u amžinatilis interviu, kur sakydavo, jau man, kai nebelikdavo motivacijos, aš pradėdavau Delfi komentarų skaityti ir ieškoti tenais, kam, kur, ką įrodyti, kad nu, va, čia yra tas pagrindinis ginklas aukščiausio lygio krepšinko, kad jie nuolatos ieško motivacijos ir manau, Lebronas neturėjo ką veikti, per daug prisiskaitė praeitais metais žiedamas play-offus ir ten nebūdamas ir visą tą pavertė į ugnį, kurią spjaudėsi finalo metu. Jo, Lebrono paskui klausė, Rachel Nichols, tuoj tau bus 36, ar tu vis dar jautiesi savo prime? Džeimsas atsakė, paliksiu jums čia diskutuos klausimus, čia manęs nedomina, jūs ten turit savo laidas, tai aiškinkitės, kas čia prime, kas čia geriausias, kas ne. Tai irgi toks atsakymas gan aiškus. Romanai, aš tau klausimą turiu šiaip, kas tau didesnį įspūdį padarė, ar Dwight'o Howard'o tritaškis, kaip Robert toko, toksai rungtynės uždarinėjant, ar J.R. Smith'as iškart po finalinės sirenos jau be marškinėlių šokantis į aikštę švęst su komandos draugais? O, lygiai verčiai tokie epizodai iš tikrųjų. Gal aš sakyčiau, kad visgi trajakas. Trajakas yra, nu, iš J.R. Smith'o tu vis tiek kažkokio nesąmonės kažkokios tikėsi visada. Kažkas su juo bus, taip. O trajakas yra turbūt toks dalykas, kur tu nepamatysi dažnai. Esu matęs trajaką kažkada prieš daugelį metų ten iš tam visų žvaigždžių rungtynėse, kur nelėtė lanko ten, nežinau, kiek tai... Nu. Neprimėjo to Jeftoko, grinai, Dvaito tas rungtynės. Aš Jeftoko... Jeftokas į karjeros pabaigą mėgdavo rungtynėse, kur viskas aišku. Prasibandymui tokį vieną. Taip, būdavo viskas aišku, arba būdavo, kai lieka 2 sekundės ir tu kažkur prie trajako stovi ir nėra variantų, tai paleisdavo. Bet aš esu matęs per treniruotę, kaip ir tokios metų trajakus. Tai ten būdavo visai kitoks žmogus, tai ten tie trajakai eidavo visai gerai. Tai aš abejoju, kad Howardas mėto. Howardas su ta savo technika, tai... Aš tik tai... Pridėt, kad vėlgi, jeigu mes kalbame apie motivaciją, vėlgi, iš kur jinai ateina. Visi turbūt, aiškiai, skaito, žiūri filmus apie MJ, ten motivacijos žmogus ieškodavo, nežinau, visur. Saulė šviečia motivacija, saulė nešviečia motivacija. Taip. Tiesiog iš oro pasiimdavo. Ten. Motivacija atstovauti organizacijai, kuri prarado Kobe Bryant'ą būtent šiais metais. Tai čia jau, man atrodo, papildomai nelabai ko dar reikia ieškoti, kai tos marškinėlius jie apsivelka. Ir dar primyti labai norėčiau, kad prieš pusantrą mėnesį buvo situacija, kur tas pas Lebronas jau buvo toj pusėj, kad davai raukiam sezoną. Ir taip kažkaip staiga teko jį atkalbinėti, staiga visi stojo į kitą pusę ir kažkaip tas visas skandalas pasibaigė ir tęsėsi sezonas. Tai visai nedaug būtų trūkę, kad nebūtų šito finalo ir nebūtų pergalės. O man žinokit, iš visos finalo serijos ir NBA burbulą patį didžiausią įspūdį paliko, tai Louis Vuitton čimodanas tauriai įdėti po finalų. Tai nerealu, kažkas nerealu, visą NBA kultūrą atspindi. Nu, ne tik NBA, žinok, yra daugiau tokių. NBA vėlgi, tie žaidėjai sunkiai dirba ir aš įsivaizduoju, kad tas yra visai logiška jų gyvenimo dalis, bet yra tokių ten, tokių sportų, tokių lygų, kur nieko žmonės nerodo, bet su tais pačiais Louis Vuittonais ten juda ir jeigu tu neturi jo, tai tu esi kaip tik tas, nežinau, tokia balta varna tarp kebros. Gal mes truputėlį dar apie Lakers tęsiant, kalbėjome apie šitos pagalbinių žaidėjų šiek tiek, apie Anthony Davisą, jau man atrodo, rytis pasakė viską puikiai, ir Tautudas pridėjo, bet apie pagalbinius žaidėjus, kurie jūsų nuomonė, aš kalbėjau prieš, jeigu atsimenot, kai rinkausi draftuose, Kyle Kuzma labai kažkaip iš jo tikėjausi. Buvo momentais visai tokių padarėjo pasirodymų, bet vėlgi visiškai viską perėmė Rondo, Koldvos Popos pataikė trajakus labai gerai, Markifas Morisas kartais ten, nežinau, būdavo gerų atkarpų,
Bet vėlgi, klausimas jums, jeigu Rondo tokio žaidimo savo nedemonstruotų, ar būtų Lakeriai ten, kur jie yra šį sezoną ir kur jie baigė šį sezoną? Aš manau, nebūtų. Ir žiūrėjau interviu su Rondo vakar ir šiandien įvairiausių skirtingų. Pastebėjau, kad visi ten be maikučių buvo po finalo, bet Rondo jo paklausė, ar egzistuoja tas playoff Rondo ir jisai netgi taip supyko. Sako, aš labai nemėgstu tos pravardės, nes aš visada vienodai dirbu, laikausi vienodos rutinos, visada stengiuosi išlaikyti savo lygį ir kontroliuoti dalykus, kuriuos galiu kontroliuoti, o tai, kad man kortos sukrenta atkrintamųjų metų, sako, tai gali kaltinti tik tai, nežinau, griaustinį. Tai man labai patiko visi jo to žodžiai, tas jo turi labai daug tos garbės savyje ir tam pačiam interviu pabrėžė, kad jam krepšinis yra daugiau psichologinis žaidimas negu tas aikštėje ir akivaizdu, kad šis be galo patyręs krepšininkas, turintis jau du NBA čempionų titulus ir abu jie, vienas su Bosnio Celtics, kitas su Lakers marškinėliais ir tai yra dvi tituluočiausios frančizės NBA lygos istorijoje. Grįžtant prie Caldwell Pope, tai žinoma pataikė lemus metimus, bet visos jie pastangos gynyboje prieš Duncan Robinsoną išlendimai iš užtvarų, pasiruošimas rungtynėms, taip pat ir Alekso Karuso fiziškumas teko matyti video G-lygos, kai dar prieš kelias metus Karuso žaidė prieš Duncan Robinsoną, tai atrodė tokie, kaip du dėdės žaistų kieme, neatrodė kaip abu kaip profesionalus krepšininkai, matėsi labai, labai kritęs, dabar pakilęs ir prieš tai, ko nebuvo labai judėjimas, kojų darbas abiejų krepšininkų, tai tokius video ypač įdomu pažiūrėti, pamačius tas paskutinės kažkurias finalo rungtynes. Na, aš tai sakyčiau taip, kad jeigu nebūtų Rajono Rondo, nebūtų jisai atsigavęs po riešo traumos, Lakers turėtų tik vieną playmakerį komandą, vieną vienintelį LeBroną Jamesą. Ir klausimas, ar jis tiek temptų ir vestų komandą per visą vakarų konferenciją ir dar visą NBA finalą be tokio ryškaus pagalbininko, tai Rajono Rondo indėlis milžiniškas, mano nuomonė. Caldwell Pope taip, gynyba visų pirma, antras dalykas puolime, kai tu esi metikas žaisti prie LeBrono, nėra taip sunku, dar kai Anthony Davisas yra aikštelėje, to tiesiog reikia atsistoti į teisingą poziciją ir laukti metimų, kurių visada bus. Ir tik nuo tavęs priklausys, kiek tu jų pataikysi. Tai Grina šiuo atveju nepataikė, Caldwell Pope pataikė, o Rajonas Rondo duodavo ir improvizaciją, ir kūrybą, ir situacijų skaitimą, sprendimų, priėmimą, tai tiesiog buvo antras playmakeris šalia LeBrono Jameso, kur svarbiausiu metu jie ir kartu aikštelėje. Jeigu Jamesas sėdi, tai visada turi būti Rondo ant parkėto, kitaip negali būti. Tai faktas, aš manau, kad be Rondo nebūtų įsivaizduojamas toks jų pergalingas žygis. Dar reikėtų priminti ir tai, kad Lakers sezono metu turėjo Avery Bradley, labai svarbų krepšininką, kuris į burbulą dėl asmeninių šeimininių priežasčių nevyko. Tuomet pasinaudojo progą pasipildyti, bet pasirašė J.R. Smith ir Dion Waiters galbūt daugiau kaip tokius talismanus ir simbolius komandui, nes play-offos jie buvo naudojami aikštelėje. J.R. Smithas finale keletą kartų buvo pasirodęs ant parketo, tai spėjo ir komišką tokį vieną tritaškį, nes po 7 žingsnių į šoną palei tritaškio liniją, tokį moonwalką lengvą padaręs, tai nu, Avery Bradley, aš taip galvojau, kai burbulas prasidėjo, jiem labai trūks. Ir dar tuo metu Rondo buvo traumuotas. Tai faktas, kad Rondo grįžo ir greitai pagavo formą play-offų metu, labai daug lėmė, aš manau. Šiaip skaičiau, kad Robas Pelinka, generalinis vadybininkas Lakers, po finalo vienas pirmųjų žmonių, kuriam paskambino jis, buvo Avery Bradley, pasveikino ir pasakė, kad ir šis čempiono titulas ir tau priklauso, žinoma, jis gau žiedą, bet tu esi šeimos narys ir panašiai, tai irgi labai, labai tokie įdomus organizaciniai visokie atrodo, mums šiai šono žiūrint, ai, atsisakė žaisti, tai visi supyko, ne, taip nėra, yra suprantamas priežastis ir komanda kartu su juo yra psichologiškai irgi. Ir prieš uždarant Lakerių temą, kažką dar Lakerių fanam galbūt gero tokio, kad nepyktų ant mūsų dėl to, kad mes šiek tiek apie Heat gal daugiau pakalbėsim. Lakerių fanam, tai ką galima pasakyti, nu, kai tu sergi už tokią organizaciją, lūkesčiai visada yra maksimalūs ir Lakers fanai neturi tiek kantrybės, kad 10 sezonų jų komanda nežaistų NBA finale, bet su visais tais minusais spaudimų
yra ir dideli pliusai, kad Los Andželė, būtent Lakers klube, sukomplektuoti super komandą nėra taip sunku ir per 10 metų visada atsiras momentas, kai jie turės tą super komandą ir kai jau LeBronas Jamesas parodė savo norą važiuoti į Kaliforniją arčiau Hollywoodo, buvo akivaizdu, kad čia laiko klausimas, kada turės tokią čempionišką komandą, tai Anthony Davisą priviliuo tapo gerokai lengviau, reikėjo tik sustatyti teisingą mainų paketą, ką išsiųsti pelikanams, o kai jau turi LeBroną ir Anthony Davisą, kitos detalės, man atrodo, savaime lipdosi, nes visi jau tada nori veteranai siekiantis čempionų titulo prisijungti prie tokios kompanijos ir reikia tiesiog tuo metu turbūt išrinkti tinkamą trenerį, kuris galėtų suvaldyti tą komandą, kaip sakė Frenkas Vaugelis, taktiškai man nebuvo sunku, mano tikslas čia ateinant buvo priversti juos visus dirbti. Tai vėlgi su treneriu buvo priimtas pas teisingiausias sprendimas ir manau, kad visiškai teisus Frenkas Vaugelis sakydamas, kad ten jeigu Erikas Polstra turi ruošti daug taktikų, kada zoninė gynyba reikalinga, kada ją nuimti ir panašiai, tai Frenkui Vaugeliu šiuo atveju darbas su komanda yra toks grinai psichologinis, valdyti žvaigždės, sustatyti visus į vietas, bet nu, nebražys iki derinių LeBronui Jamesui sudėtingų kažkokių, kaip jis jos turi atlikti, jis pats žino, ką reikia daryti su kamuoliu rankos. Šiaip pats tas visas Frenko Vogelio pasamdymas buvo gan kvestionuojamas ir už jo nugaros buvo tokie asistentai kaip Jasonas Kidas, Lionelis Hollinsas ir Philas Handley, kuris dabar yra vienas tarp kandidatų minimas į kitas darbo vietas ir buvo dažnai manoma, kad galbūt Vogelis nesustvarkęs su šitais charakteriais būtų greitai nuimtas ir daug pagarbos turintis Jasonas Kidas perimtų tą vairą, bet taip neatsitiko ir čia turime pabrėžti Lakers komandos vadovybę. Robo Pelinką turime prisiminti, kad ilgai buvo tartasi dėl Anthony Davis'o mainų su New Orleano komanda ir ten buvo užstrigimas. Magicas Johnsonas turėjo kažkokio asmeniškumo su tuometiniu generaliniu Pelicans vadybininku Delu Demsu ir Delu Demsu išėjus Magicui Johnsonui skandalingai ten su pykčiais palikus Los Andželo ekipą, Robui Pelinkai pavyko per savo kontaktus tą sandėrį atlikti ir labai svarbu NBA pasaulyje, kad ir kaip keista atrodytų tas vadinamasis networkingas, pažintis, reputacija ir Robas Pelinka, ilgametis Kobe Bryant agentas, tą turi ir būtent jam pakeitus Magicą Johnsoną pavyko į komandą prisivilioti Anthony Davis už didelę kainą, bet pavyko. Na ir dar vieno argumento, kodėl pavyko, nes jo pavardė yra panašiai Pelicans. Reitės ir išeina jo Pelinka. Tai judam galbūt prie Majamio, pradėkime nuo geležinio žmogaus, Jimmy Butlerio nepritapo vienoje organizacijoje, nepritapo kitoje organizacijoje, daug plaukų žodžių išgirdo apie save per pastarosius porą metų, kaip apie tokį žmogų, su kurio sudėtinga, bet štai čia buvo visiškas vedlys, aš nežinau, aš su juo eičiau bet kur, pasakytų, einam ten ir aš neuždavėčiau jokių klausimų. Tai rėjo, man atrodo, visi burbulė ten, kur Butleris juos vedė, čia kalbant apie Miami Heat ir įspūdinga, kai žaidėjas trečiose finalo rungtynėse komandai pralaimi 0-2, žaidžiant be dviejų traumuotų starto penketo svarbių krepšininkų, renka 40 taškų trigubą dublį, neišmesdamas ne vieno tritaškio. Tiesiog žaisdamas savo krepšinį, tai yra ir pasitikėjimas komandos draugais, ir nuolatinė kantrybė, kartais atrodo, kad jis jau laiko kamuolį reikia sprendimo, kuo skubiau jisai sugeba iki paskutinių ten sekundžių dešimčių sužaisti ir vis tiek išmes geriausią metimą. Įrodymas turbūt visam pasauliui, kai kalba žmonės, kad miręs yra tas mid-range game, toli gražu nėra jis miręs, jeigu tu elitinių lygių sugebi tuos vidutinius metimus realizuoti ir savo susikurti, tai toks protingas treneris kaip Erikas Polstra žais ant tavo stiprybių, neprašys tavęs daryti kažko, kas tau netinka, bet čia manau, kad viskas ir prasideda nuo sinergijos tarp trenerio ir žaidėjo ir paskui kitų krepšinkų aplinkui. Kadangi Jimmy Butleris akivaizdžiai tiki Erikos Polstra, aš manau, kad su juo dirbti nėra taip sunku, kaip atrodo visiems prisiklausiusiem pasakojimui iš Filadelfijos arba Minnesotos. Jimmy Butleris tada kaip tik rodo visiems pavyzdį, jis pirmas salėje, kaip jisai sako, pusė 4 ryto jau jis atsikėlęs ruošiasi darbui, paskutinis išeina iš tos salės ir matom, kad bendrauti su juo vienodai gali gerai tiek naujokai lygoje,
Tyleris Hero, pavyzdžiui, tiek ir kiti veteranai, europietis Goranas Dragičius, visi su juo randa bendrą kalbą. Tai jis buvo žmogus, kuris tikrai burbulę vedė visą komandą paskui save ir, man atrodo, Erikos Polstros ir Jimmy Butlerio toks bendras darbas, vienas gražiausių reiškinių NBA lygoje 2020 metais. Nu, sutapo ir charakteriai, sutapo ir visi bendri dalykai, manau, vėlgi buvo labai stipriai kvestionuotas Jimmy Butlerio sprendimas prieš sezoną eiti į Miami komandą, buvo minimas kaip vienas kandidatų papildyti arba Clippers, arba Lakers komandą, arba kitus gigantus ir daug kas įkaltino, kad pasirinko vėlgi gyvenimo būdą Miami ir panašius dalykus, bet manau, Jimmy Butleris yra vienas iš tų variantų ir jo požiūris į kitus ir kitų požiūris į jį, kad nėra tokio vidurio. Arba tu su jo labai gerai sutari, arba tu jo nekenti. Toks angliškas hate it or love it relationship yra visada. Tai labai stipri asmenybė, labai stiprus charakteris, turi labai savo stiprią nuomonę, tikras kovotojas. Ir manau, dabar Miami's, kaip ir minėjo čia ir keli amerikiečių apžvalgininkai, kad tampa viena patraukliausių vietų laisviesis agentams, galbūt Janio Antetokounmpo atvykti ir bandyti užkariauti tą NBA, nes ir kitais metais turi nemažai ilgų kepuriai vietos, Bemas Adebayo dar yra nepasirašęs kontrakto pratesimo, kas turbūt vėliau bus maksimalus, bet iki to laiko tikrai su ta ilgų kepurė Miami's ir Petas Riley, tas NBA vadybos krikštatėvis, gali su to plastelinu ilgų kepurės labai daug įdomių dalykų sumontuoti Heat ekipoje. Aš taip ir norėjau pasukti kitą klausimą. Po šito finalo, kai jis baigėsi, laisvais agentais tampa Goranas Dragičius, berods 17 milijonų dolerių nukrenta. Iguodala, veteranas, irgi dar buvo kontraktas pas jį 16 gal milijonų, kažkas tai tokio. Jo, bet jis, žinot, prasitėsi 2 metams berods, tiksliai neatsimenu. Jis, kai buvo iš Miami'o, iš Memphio gautas, iš karto su jo pasirašė berods 3 ar 2 metų 45 milijonų pratesimą. Nebent jisai sugalvotų baigti karjerą, bet galbūt kol kas dar to neplanuoja. Merso Leonardo 12 milijonų atsilaikina. Čia Romano mėgstamiausias žaidėjas. Kyla veiduose. Bet klausimas gal toks, kaip tu galvoji, yra įmanoma realizuoti tuos atsilaisvinusius pinigus būtent šių metų rinkoje. Free agentų netrodo tokia labai galinga rinka 2020-aisiais. Ar Goranas Dragičius turėtų būti persirašytas su tokiu veterano kontraktu 5-6 milijonų, kaip tu manai, ar dairysis į kitus Miami Heat, galbūt klausiai kažkokių podcastų, skaitėjai kažkokių įžvalgų to klausimu taip pat? Goranas Dragičius, manau, turėtų būti prasitestas, aišku, ta piniginė suma turėtų būti mažesnė, bet turėtų, manau, kokį 3 metų kontraktas būti ir puikiai žinome Petą Railį, kad nelengva ranka, bet labai jisai mėgsta apdovanoti žaidėjus, kurie jam labai patinka ir atnešė labai daug naudos šiuo atveju, tai yra labai akivaizdu ir netgi pasirašęs tos didesnius kontraktus, jau kaip prieš tai kalbėjom, po to randa būdų, kaip iš to išeiti, tai tokio aš akivaizdaus kandidato tos trūkstamos tokios dalies Miami komandoje kol kas neįsivaizduoju ir sunku pasakyti. Janis man nelabai imponuoja toj visoje sistemoje. Janis, manau, daužytųsi pečiai su Jimmy Butleriu, nes abu nėra tritaški metikai, abu žaidžia ant perimetro, nors ir Janis daugiau baudos aikštelėje kelia problemų, bet mėgsta ir centruoti nuo to mid-posto, tai sunku tikrai atsakyti tokio tikslaus atsakymo, turbūt neturėsiu ir tikslios pavardės, bet Dragičius, manau, tikrai liks ir galbūt netgi vėliau bus tas kažkokia pratesimas į front office arba į trenerių štabą. Aš tai vieną sugalvoju šiaip žaidėją, kuris, man atrodo, visai juos pastiprintų. Manau, kad tai komandai nereikia kažkokių revoliucijų, reikia tiesiog pasistiprinti keliose pozicijose ir gal pridėti gylio. Tai mano akimis tikro sunkaus krašto, tokio klasikinio, norėtųsi galbūt prieš konkrečius varžovus, kuris padėtų labai Bemoje Debajo baudos aikštelėje. Ir žiūrėdamas į tuos veteranus laisvus agentus, aš matau Paulą Millsapą. Nežinau, ką tu, bet aš manau, kad galėtų būti visai neblogas pastiprinimas Miami'ui, dar pridedant šiek tiek ir ūgio, ir raumenų, ir patirties. Ir galime rasti panašumų, kad Bemas Adebajo su Nikola Jokičium
įžado to tokį žaidėjo centro poziciją, žaidžia nuo alkūnių, labai daug žaidimo sukasi ir labai daug rezultatyvų perdimų atlieka aukšto intelekto Bemas Adebayo. Ir prieš 3 metus būtent Artūras Karnišovas pasirašė Paulą Millsapą ir labiausiai eksperimentavo tuo, kad jis yra puikus papildymas ir puikiai įsilieja į žaidimą ir tinka šalia Nikolo Jokičiaus. Tai geras tavo pastebėjimas, galbūt tai yra įmanomas variantas ir vėlgi žinome, Paulas Millsapas yra tikras profesionalas, karys ir manau tiktų Miami. Dar šiek tiek apie finalą dar, užbaigiant visiškai su juo ir perinant prie kitų ten aktualių. Apie Jimmy Butlerį kalbant, jūsų po vieną epizodo highlighto, kurį jūs su Jimmy'u norėtumėt įsirėminti savo atmintyje iš šio finalo. Tai mano turbūt būtų įsirėminimas tai, kad jau kitą dieną Twitter'į mačiau, kad jau sporto salėje jisai sportuoja, o iš spaudos konferencijos šlubuodamas išėjo. Nu, tai čia man pati puikiausia nuotrauka, kuri atspindi visą Jimmy Butlerio anarchiją. Aš tada tokį linksmą įsirėminčiau, kai jisai po pataikytų tritaškio pistoletą iššaudė ore. Vėlgi buvo tokių momentų, kur ten ketvirto kėlinio paskutinė minutė apylygis rezultatas ir jis po sušiltos pratybos eina kažką pajokaut prie Anthony Davis'o, Rajonui Rondo kažkokį bajerį, sako, prasme, žmogaus visiškai neveikia tai, kad čia yra klač momentas, kur kitam gal drebėtų kojos, jisai ramiai susimeta tas baudas lemiamas, atsikelia po kontakto, eina žaist toliau, mėgaujasi visu tuo, priklauso tam elitinių žaidėjų būriui. Ir labai gerai jaučiasi savo vietoj, tiesiog jaučiasi žaisdamas finaluose, nes aš apie NBA žaidėjus kartais turiu tokią nuomonę, man kai kurios tos žvaigždutės būna reguliariojo sezono žvaigždės, kur turi statistiką, kažką demonstruoja, bet iš esmės to nugalėtojo mentaliteto juo žiūrėdamas aš nematau. Tai Jimmy Butleris visiškai yra finalams sutvertas žaidėjas ir šiek tiek net gaila, kad tik dabar rado tą savo komandą, su kuria pagaliau pavyko žaisti finale, po kelių metų tokio blaškymosi lygoje. Aišku, tavo sentimentai su Jimmy, tai turbūt dėl Čikagos būs, tai jau tu įsirėmintum Čikagos. Aš labai gerai atsimenu jo karjeros pradžią, kai pirmą, antrą sezoną buvo toks pagalbinis žaidėjas, bet jau tada paliko labai gerą įspūdį. Beveik nemetė į krepšį, gynyboje buvo labai kietas vaikinas ir labai patiko man ten. Tuo metu dar Rauzo komanda turbūt buvo Čikagos. Rauzo, Dengas ten, Nočionį truputėlį dar baiginė jo karjerą. Labai, labai gera komanda, labai kieta komanda tuo metu buvo ir labai jis ten pritapo ir nuo tos akimirkos. Ir šiaip toks ramus vaikinas, taip pasme, tu matai, kad jis ten nekelia jokių bangų, su visais gerai sutarė. Šiaip ten Timas Tibodo kaip tik labai gerai, man atrodo, išmuštravo šiaip gerai. Labai tinka dabar jisai hit komandai pagal visą savo tą darbo etiką. O man, ne, mano Hailatis iš tikrųjų vienos iš atakos metu jis ten taip nukrito ir aš taip sekundį pagalvojau, blemba, nu nejaugi trauma. Ir, o paskui žiūri, guli žmogus, ramiai ilsisi. Aš galvoju, guliek, pagulėk dar 10 sekundžių, niekas nedraudžia gulėti. Ir kaip tik rytis sako, ten komentuodamas, nusprendė pagulėti ir taip toks, viskas bus gerai. Pajutau, kad tą mačą paims jau hitai. Tai jau. Kalbant dar apie Jimmy Butlerį, ką tu minėjai rytį, tai ką kalbėjome podcast'o pradžioje, kad didelis procentas krepšininkų gyveno dėl gyvenimo būdo, dėl finansinio saugumo ir retam, kuriam prioritetas yra laimėti. Daug kas sako, kad tas prioritetas yra laimėti ten kažką, bet Jimmy Butleris yra tas mažas procentas lygos krepšininkų, kuriem iš tikrųjų rūpi viskas, kas dedasi aplinkui ir visi tie kiti atributai yra tik tai gražus aksesuarai prie pagrindinės minties, kad reikia visada laimėti bet kokią kainą. Dar uždarant hit temą, kaip sakot? Galima kavos paimti Jimmy Butlerio. Man atrodo, po tokių labai pabrango tą kavą, neįpirksime mes jau. Susimesim 3-1 padelį. Dar uždarant hit temą, čia kažkurią dieną sėdėdamas ir žiūrėdamas į sieną ir galvodamas apie krepšinę, kas mano mėgstamiausias hobis yra gyvenime, kokie 20 minučių į baltą sieną žiūrint, kažkaip pagalvojau, randant sąsajų su Eurolyga dabar prasidėjusi ir daugelis giria Roką Jokubaitį, jo žaidimą ir ieško panašių atitikmenų ir man taip kažkaip sukrito mintis, kad pagal visą tą kantrybę, pagal žaidimo stilių, man jis labai primena Kendricką Naną. Ar jums taip neatrodo?
Net nežinau, man Kendrikas Nanas netgi daugiau toks karštakošis atrodo nei Rokas Jokubaitis, nes Nanas kartais tokia biškį degančią galvą priema sprendimų. Nu, gal dar anksti Jokubaitį su Dragičium statyti ir lygint, bet tas draivinimas į kairę neišvengiamai kartais kelia asociaciją. Man irgi kažkokia panaši mintis. Ne, nežinau, aš Jokubaitį šiaip žinok matau kaip tokį daugiau aikštelės generolą potencialiai jo karjeroje, o Kendriko Nanas vis tiek įsivaizduoju kaip tokį strykį atkarpų ir energijos žaidėja. Galbūt aš Kendriko Naną dar per mažai išsistudijavęs esu, nežinau, bet... Nu, man kažkaip, bet žaidimo stilistikos iš tų judesių, kažkaip Broką Jokubaitį primena, aišku, Kendriko Naną, norėjau sakyti, ankstyva branda, bet Nanui yra 25 metai, yra baigęs visus 4 metus koledžį ir yra naujokas lygoje, bet vis tiek jam yra 25 metai. Bet man kažkaip taip atrodė ta stilistika panaši, bet tai čia tik mano sapalinės. Uždarant visiškai finalą, kokie spaustros sprendimai finalo metu jums buvo patys netikėčiausi ir taip paliko jūs taip wow, su tokia, vat, kaip, su tokia reakcija? Nu, gal ne tai, kad wow, bet aš manau, kad labai drąsų iš trenerio pusės yra atsisakyti zoninės gynybos, kuri iš esmės visų play-offų metu tau skynė pergalės, bet suprantant situaciją, kad dabar jau nebegalim prieš šitą konkretų varžovą stovėti aikštę, atsiliekant serijai 0-2, priimt sprendimą atsisakyti zonas, tiesiog daugiau pasitikėti rizikomis, gynybos dvigubinimu, netgi tuo pačiu žemų penketų kažkiek. Iš tokių sprendimų kitas yra, kur, manau, treneriui niekada nelengva priimti tokius sprendimus, bet sugrįžus Bemui Adebayo atsisakyti Kelio Liniko rotacijoje. Kelio Linikas prieš tai davė įspūdingai daug polime, vienose rungtynėse beros 23 taškai, kitose 17, tritaškai, feikiniai, tie hand-offai, įkirtimai, visi tie dalykai. Bet tiesiog treneriui teko priimti tokį sprendimą išimti iš rotacijos Kelio Liniką, kai sugrįžo Bemas Adebayo. Ir čia iš Liniko pusės irgi didelis profesionalumas nereikšt kažkokių kaprizų, suprantant, kad taip reikia tiesiog. Kai manęs reikėjo, aš išėjau, padariau, dabar grįžta Bemas Adebayo, aš vėl turėsiu laukti. Tai gal šitie keli va tokie dalykai, bet šitos taktinės pusės tai tikrai Erikui Spoelstrai reikėjo nuolat sukt galvą, ką daryt, kaip spręst, kokius klausimus, kai Frankui Vogeliui su tokia komanda buvo truputėlį paprasčiau, aš manau, tą taktinę kovą. Tai va, aš irgi norėjau paminėti, kad su Kelio Olyniku tų taktinių sprendimų, tai visada norėtus kažką kalbėti ir paaiškinti, būtų kažkoks vaizdas tų rungtynių, galėtume paaiškinti, bet man didžiausia įspūdį palieka vėl apie tą Miami Heat organizaciją ir tai, kad žaidėjai nerodo jokių kaprizų, eina į startinį penketą, po to dvi rungtynės nežaidžia ir tai rodo, kad karantino metu turbūt nebuvo ant sofos gulimo, buvo per Zoom'as ir kitas dalykus nuolatos palaikomas ryšys, nuolatos motivuojami žaidėjai ir puikiai atvyko pasiruošę visi burbulą tiek fiziškai, tiek psichologiškai ir tokie išėmimai ir įmetimai kaip Polinikas, variau, Myersas Leonardas eina į startinį penketą, kuris per visus play-offus buvo žaidęs ten gal 9 minutės. Man šitie sprendimai palieka patį didžiausią įspūdį iš psichologinės trenerio pusės ir akivaizdu, kad Spoelstra ir visas jo štabas ir front office'as tikrai išmano psichologiją ir nuolatos savo krepšininkus palaiko motivuotus. Ok, finalą uždarom tą progą, lauksim kitą sezoną, o kokias jūsų manimo dabar pagrindinės yra jau tarp sezonio aktualijos, kurias mes galėtume aptarti? A, mano asmeninė tokia didžiausia intriga, kuri mane domina labiausiai, tai yra Golden State Warriors sugrįžimas. Sugrįžimas su sveikais lyderiais, Stephu Curry, Klay Thompsonu ir ką jie lipdys aplinkui, kaip jie spręs Andrew Wigginso klausimą, ar ieškos mainų pasiūlymų, ar Andrew Wiggins patys planuos kaip žaidėja šalia. To veteranų brandolio jie turi antrą šaukimą naujokų biržoj, nesu aš tas gykas, kur labai pažįsta kiekvienais metais naujokų biržą ateinančius krepšininkus iš NCAA, bet antras šaukimas tai yra vertybė vis dėlto, vertė turi gan aukštą, ypač jeigu mainus kažkokius planuotum. Tai man asmeniškai labiausiai dominantis yra šiuo atveju Warriors, bet galima ras daug kitų organizacijų, dar kai kurios ir trenerio naujo ieško ir spręs klausimus savo ne tiek gal naujokų biržų, tiek laisvų agentų markete ir mainų būdu.
Kalbant apie Warriors, tai Viginsas bus sunku jį iškeisti, labai didelį kontraktą turi šis jaunas žaidėjas, kurį dar pasirašė Minnesotos komandoje. Ir jis paliko labai gerą įspūdį Steve'ui Kerrui. Steve'as Kerras nesenai viename interviu taip aštriai pažymėjo, kad nekeisė žaidimo stiliaus ir išeitų iš trenerio darbo, jeigu Stephas Curry pradėtų žaisti Jameso Hardeno stiliui. Andrew Wigginsas visoje toje sistemoje man primena truputį Harrisoną Barnesą 2015 metų Warriors komandos čempioniškos. Ir manau, bus paleita linija vėl bandama lipdyti komandą ir grįš, pavadinkim, iš niekur, jau visi truputį primiršė, juos yra, grįš visi išsilaižę ir sveiki. O man didžiausia intriga, tai ir įdomiausia visa Doko Riverso su Filadelfija situacija. Treneris labai geras motivatorius, turi labai daug pagarbos, labai daug turi platų žodyną ir žino, kaip įkvėpti savo žaidėjus, pavadinkime taip. Nežinau, ten jau tai strateginiai įgūdžiai kai kada kelia klausimų, bet yra 2008 metais laimėjęs čempionų titulas su labai stipriom asmenybėm, kaip Garnetas, Rejus Alinas, Pirsas ir tas pats Rondo, kuris turbūt jau buvo stipriausias iš visų tų ir akivaizdu, kad nesulimpa ne tik aikštelėje, bet ir už aikštelės ribų Embiidas su Benu Simonsu. Tai manau, geras pasamdymas, nesu tikras, kokie bus šios komandos rezultatai, sunku prognozuoti ir šiaip nelabai geras tas prognozėm esu, bet man labiausiai įstrigo tas, kad Benas Simonsas mano nuomonė prie Doko Riverso sistemų labiausiai tiktų ketvirtoj pozicijoje. Ir jis pagal visą tą žaidimo stilių, man jis truputį primena Blake'o Griffino pradžią su Doku Riversu Clippers komandoje. Galime prisiminti, kad Griffinas irgi visiškai nemesdavo tritoškio, kai mesdavo, tai pataikydavo į lentos kampą. Ir pavadinkim, išdevelopino šį įgūdį su Doku Riversu, kuris nuolat skatino jį mesti tritoškius ir visas tas įgūdžių paketas į Beną Simonsą panašus, tik tai jau dabar kiltų klausimas, kur dėti Elo Horfordo kontraktą, kuris buvo pasirašytas praėjusią vasarą 4-5 metų po 20 milijonus į metus ir bus labai sunku iškeisti, bet stumiant į Simonsą į ketvirtą poziciją, įsivaizduoju, kad jau reikia tada tokio gero kuriančio žaidėjo prie visos tos sudėties. Džošas Richardsonas man yra neįžaidėjęs, Miami Heat produktas vėlgi jis yra antras gynybinis numeris ir tokie variantai kaip Jonas Volas, galbūt Krisas Polas, kur algos daugiau mažiau ten pamiksavus sutaptų, su Elo Horfordo pabandyti išmainyti, išpirkti, manau tikrai nepavyks ir taip pat vienas iš variantų, manau, gali būti Rajono Rondo vėl sugrįžimas su Doku Riversu ir kaip ir minėjau, stumint Beną Simonsą į ketvirtą poziciją, Rajonas Rondo žaidėjo pozicijoje visai neblogai tiktų, yra pakėlęs vėlgi savo vertę NBA lygoje šio tarpsezonio rinkoje ir manau būtų labai įdomus papildymas šitoje situacijoje Filadelfijos komandai. Man dėl Simonso ir Embiido nežinau, kiek aš čia stipriai nusišneku tuo klausimu. Būriu iš oro daugmaž, tik tai iš to, ką matai per rungtynės ir socmedijai, bet man kartais kyla abejonių, ar Simonsas ir Embiidas yra tie žaidėjai, kurie realiai labai nori tobulėti, įsiklausyti, mokytis ir ar turi tokią stiprią motivaciją. Man jie truputėlį kartais atrodo tokie abudu savam pasaulyje ir iki šiol galbūt nesuradę mentoriaus, kuris juos pastatytų į vietą, truputėlį pakratytų juos, gal į užpakalį spirtų, kai reikia. Ir vat būtent, Dokas Riversas, manau, ties tuo gal visai ir tinka, ir ypač galbūt dėl to ir buvo samdomas šios pažasties. Kol kas man tas, pavyzdžiui, Benas Simonsas atrodo toks truputėlį žmogus, kuriam nelabai rūpi, kas vyksta aplinkų jį, jisai tiesiog gyvena tą savo gyvenimą. Jam gal net netrodo, kad tiek rūpi tos visos pergalės, toks įspūdis susidaro, tiesiog stebint kūno kalbą, elgiasi aikšteliai, o Joelis Embiidas kartais nori būti dėmesio centre, tokių pusiau klaunų, kartais tingiai lysti baudos aikštelę, pasirinka pamėti tritaškius, kas atrodo labai neefektyviai. Ir vat įdomu, iš tikrųjų, ar Dokas Riversas tikrai taip prieis prie šitų jaunuolių ir parodys jiem, kaip reikia žaisti čempionišką krepšinį. Nes, man atrodo, šiais laikais tokių žaidėjų vis bus daugiau ir daugiau, nei būdavo Doko Riverso
geriausiais laikais, kai jis pat žaidė arba kai jisai tik pradėjo treniruoti. Čia tokia Z karta gal reikėtų sakyti. Tai dėl Filadelfijos tie gal sutikčiau, kad jiems reikėtų gero žaidėjo, gero organizatoriaus, jei įsivaizduojamas Simonsas yra grinai kaip ketvirtos pozicijos krepšininkas. Iš kitų įdomesnių komandų, kurių laukia darbas tarp sezonį, tai ir Brooklyn'o Nets, aišku, dabar jau tikroji projekto pradžia su treneriu Steve'u Nešu, kokiais žaidėjais apsups Kevino Durantą su Kyrie Irvingu, kokius sprendimus priims dėl kai kurių krepšininkų ateities, kurie galbūt šį sezoną ir atsiskleidė truputėlį, kiek Karis Levertas visų pirma vienas iš tų, turi jie dar ir Spencerį, Dinvidį, bus įdomu laukti Chicago's Bulls su Artūru Karnišovu ir Billy Donovanu pirmų sprendimų, kaip jie komplektuosis ir statysis. Indianos Pacers dar nepaskelbė naujo trenerio, ar ne? Dar tik... Nepaskelbė, bet mačiau, kad vienas pagrindinių kandidatų yra toks nežinomas asistentas ar iš koledžų krepšinio, dabar tiksliai neatsimenu, tai kažkaip taip ir prognozavau, kad tokia gan kūrybiška yra vadyba, nesirenkanti tų populiariausių variantų. Buvo vienas iš variantų Maikas D'Antoni, bet šiandien jau yra įvardėjimas kaip vienas pagrindinių kandidatų tapti Steve'o Nešo asistentu, bet kaip Kairi pasakė, galbūt trenerių ir nereikia Brooklyn'o, ar ne? Ne, nu čia tai skamba jau taip too much truputėlį, jeigu Maikas D'Antoni taptų Steve'o Nešo asistentu. Bet jo, dėl Pacers irgi įdomu sulaukti, ką paskirs treneriu, abejoju, ar ten sudėtyje bus tokių radikalių permainų. Iš esmės, jie turi komandą su ambicijom, bet juos labai gesino traumos. Kas dar yra iš tų klubų be trenerių Clipperiai, dar irgi kol kas nėra paskyrę naujo žmogaus, naujo vairininko. Irgi įdomu, žmogus, kuris ateis į komandą su tokiu loserių šleifu, kur užčiaukino savų laikų Chriso Polo, Blake'o Griffino, DeAndre Jordano, Jamalo Crawfordo komandą, ką tik šviežiai užčiaukino Orlando Burbule, Kawhi Leonardo, Polo Džordžo komandą su labai gilia ir atrodytų stipria sudėtimi, bet kuris treneris ateidamas į Clipperius ateitų dar ir tokių laikų, kai kita Los Angeles komanda Lakers yra čempionai, tai tu esi visiškai dabar po padidinamųjų stiklų ir privalai tarsi tą komandą prikelti ir padaryti su ją jau didelių dalykų. Tai įdomu, kuris... Bet įdomiausia ties Clippers to, kad yra du pagrindiniai kandidatai pakeisti Doc Riversą į Tyronas Lue. Tyronas Lue mentorius yra Docas Riversas, Lue buvo jo asistentas, berods paskutinius du metus. O antras kandidatas sąraše yra Semas Kaselas, kuris buvo kandidatas, jo asistentas šešis metus. Tai labai įdomu tai, kad ir Tyronas Lue buvo kandidatas į Sixers ekipos vairininko kėdę. Tai įdomu, kaip tie santykiai vyksta, ar ten nesudegins tiltų jie vieni su kitais, bet Docas Riversas, matome, kad vis tiek išugdo paskui save kažkokiu treneriu ir Popovičiaus stilium turbūt. Ir dar vienas dalykas tai, kad Tyronas Lue puikiai dirba su charakteriais. Galbūt kažkas pasikeis, bet akivaizdu, kad ir kaip kalbėjome prieš du podcastus, kad Clippers pralaimėjimo atveju kažkuri galva turi kristi ir turėjo tiesiog paukoti Doc Riversą, o ne Lawrence'ą Franką ar kitus vadybos narius. Man su visa pagarba Tyronui Lue įdomiau būtų pamatyti Semą Kaselą. Taip pat norėjau pasakyti. Visų pirma dėl to, kad aš kai atsimenu Semą Kaselą žaidėją, tai buvo didelė galva, kuri sugalvodavo labai nestandartinių sprendimų aikštelėje. Didelės akis matė tos sprendimus labai gerai. Iš tikrųjų, man jis labai patiko kaip žaidėjas, toks visiškai nestandartinis krepšininkas, kuris dėka savo IQ pasidarė įspūdingą karjerą, jau labai jauną žaidė čempioniškai aplinkoje Houston'e su Hakimu Olajuwonu, Robertu Horry ir panašiais. Kaip gerai, kad nereikia nieko sakyti ir viską pasako, tai, čia tau uždešnės. Tai realiai niekiek nenoriu čia nuvertinti Tyrone'o Lue, bet man asmeniškai intriguotų pamatyti Semą Kaselą. Bet žinok, aš Semą Kaselą labiausiai atsimenu iš to, kad Clipper žaidė prieš Suns playoffus ir turėjo Clipper šansą išeiti į antrą etapą ir Semas Kaselas per 8 sekundės nepersivarė kamulio per vidurio liniją ir jiems tai kainavo pergalę. Tu esi iš tų, kur atsimena blogus dalykus, taip gerų tu neatsimeni. Nu, aš tikras lietuvis. Aš užbaigiant, dar galbūt kitaip šiek tiek užduosiu klausimą, nes mes čia per komandas perbėgom.
Galbūt čia to tūdų klausimas, turbūt, jeigu tu esi jau pasiruošęs apie tai pakalbėti, išskirk 2-3 komandos, kurios turės daugiausiai tų finansinių svertų savo komandas pasigerinti labiausiai per tarp sezonį. Nu, tai yra tos paprastesnės komandos, kurios turi daug pinigų algų kepurėje, kaip Charlotte Hornets ir kitas, bet ten tokių ryškių aš nemanau, kad bus svertų, išliks, manau, tie patys lyderiai. Įdomu, kaip tas pats Houstonas susidėlios savo komandą. Vėlgi tas pats Jeffas Van Gundy yra vienas pagrindinių kandidatų perimti Rockets ekipos vairą. Žmogus gyvena Teksase, netreniruoja jau berods 14 metų, tai įdomiausia bus matyti, kaip lipdys Houstono ekipą, pirmiausia pasirinks trenerį, o vėliau visą savo komandą sudėti aplink du milžiniškus kontraktus Jameso Hardeno ir Russello Westbrooko. Aš tai taip dar papildymą sakyčiau, kad nereikia tiek daug kalbėti apie tą free agentų rinką dabar, nes 2020-ųjų laisvų agentų rinka nebus labai išskirtinė. Labiau visi žiūri į 21 metus, lauks, ką galvoja Janis Antetokumpo, bus kitų didelių pavardžių 21-ais, būtent laisvų agentų. O šiais metais per šį tarpsezonį aš vėlgi kaip gerbėjas lygos norėčiau bent vienų kokių grandiozinių, tokių blockbusterinių visiškai mainų. Ir manau, kad bent vieni tokie turėtų įvykti kažkur, kol kas neprognozuosiu kur, bet dėl laisvų agentų rinkos ten, kas turi algų kepūrėjai, ten, kaip sakai, Charlotte turi ar ten Atlanta turi, nelabai ką tai keičia šiuo atveju, nelabai yra ten galimybių pasirašyti kažkokius kosminius žaidėjus, kurie absoliučiai pakeistų lygos pusiausvyrą, tai nereikėtų apie tai gal tiek daug ir kalbėti. Dar pažymėčiau, ko neišskiriam, tai New York Knicks vis bandantis prisikelt naujam gyvenimui irgi verčia naują puslapį su Tomu Thibodeau. Kažkiek irgi įdomu, kada pagaliau New York Knicks Madison Square Garden aplink visą tą savo hype'ą ir populiarumą sugebės surinkti dėmesio vertą komandą. Gal niekada. Žiūrėkit, aš dar vieną klausimą visgi, kadangi jūs nieko man nesakot, hipotetinį klausimą. Pasirinkat komandą, kurios vadybininkų jūs norit būt, ir įsivaizduojat, kad galit visok pasiūlyti bet kuriai kitai komandai, tai pačius mainus, ir ką jūs norėtumėt iškeisti. Va, štai padarysim jums grandiozinius mainus dabar. O, reiktų algų kepurę dabar prieš akis turėtų nesvarbu, algalapius. Įsivaizduok, kad tu tiesiog bet ką gali pakeisti bet ką. Ir tiesiog tu imi, tarkim, komandą X ir keiti, sakykime, žvaigždę į žvaigždę, kurią tu norėtum apkeisti, ir kad tu, arba žvaigždę į kokius 3-4 žaidėjus, ir tada tu turėsi situaciją. Dabar bus 2 minučių pertrauką pamąstymui, turėsi. Ne, aš visada mėgstu iš vadybos pusės visada mėgstu tos tokius paprastesnius sprendimus, ir vėlgi nuplausiu tavo klausimą, bet irgi šiandien važiuojant pagalvojau, kad turbūt dabar, kaip ir minėjau, Rondo truputį užsikėlęs kainą, Dvaitas Hovardas irgi pasikėlė truputį savo kainą iš minimumo, ir manau, būtų puikiai tiktų Davoso komandai su dabartiniu savo požiūriu, kuris tikiuos nepasikeis per tarpsezonį, prie Kristapo Porzingio ir Luka Dončičiaus. O tie hipotetiniai žvaigždžių mainai, tai tikrai sakau atvirai, niekada apie juos negalvoju ir mane labai įdomu. Taigi tu žiūri tą sieną 20 minučių, tai galėtų būti... Tai aš galvoju apie Kendricką Naną ir Jokubaitį, tai čia nesuper žvaigždės. O, čia įdomiau, aišku. Aš tikrųjų norėjau sakyti, kad mane labiausiai įdomintų pasiimti Dallas Mavericks organizaciją ir ją dar šiek tiek bandyti patobulinti. O dėl tų grandiozinių mainų, tai man jie visą laiką patinka dėl to, kiek ažiotažo aplinkui sukelia, kiek reakcijų ir panašiai, nors ne visada ten aikšteliai būna tiek įdomu žiūrėti paskui tos žaidėjus pakeitusius komandas, bet sugalvo dabar taip pat smūgio, ką į ką reikėtų iškeisti, irgi sunkiai gaunasi, nors vis tiek grįžčiau, jau taip dėliodamas ir svarstydamas, grįžčiau ir atsimušiau į tą Beno Simonso ir Joelio Embido tandemą, kurį būdamas žiemo aš išardyčiau. Keičiau Joelio Embido ir bandyčiau. Aš keičiau Beno Simonso. Beno Simonso. Aš vat bandyčiau protinti Beno Simonsą ir daryti kažką su juo. Joelio Embido atsisakydamas galbūt ir dėl jo požiūrio, taip pat ir dėl jo sveikatos problemų, traumų rizikos. Ir jeigu tikrai būtų galimybė rasti gerą pasiūlymą, ypač ieškočiau elitinio atako organizatoriaus ir gero metiko mainų pakete už Joelio Embido. Tai kiti Embidai jokyčių tiesiog, taip. Nemanau, kad Denveriai yra žmonės, kurie iškeistų jokyčių į Embidą. Gerai, tu pridėsi žaidėjų, tu pridėsi ten... Aš manau, dėktų, ką nori, neiškiši. O turi, tu nemanai, kad Embido tiesiog yra
Aš manau, kad Embiidas turi daug daugiau potencialo visiškai dominuoti NBA lygoje negu Simonsas ir jam tiesiog trukdo, kad turi vaikišką charakterį, labai yra didelis ego ir tiesiog jis pyksta namie atsisėdęs, kad jis, ne jis yra pagrindinis komandos veidas ir galbūt Simonsą iškeitus ir pasakius Embiidui, kad dabar Sixers yra tavo komanda, galbūt jam visos tos čakros atsidarytų ir jis pradėtų visiškai dominuoti. Gal tiesa tavo pusėje, bet aš Joel Embiidu per šitos metus esu smarkiai nusivylęs. Aš vis dėdavau lūkesčius matyti tą dominuojantį monstrą ir vis matydavau žmogų, kuris tingi įkištų užpakalį baudos aikštelį ir nuo vienos kojos mėto fade away'us. Tai kokį dramą dabar pateisi? Tas nusivylimas, kokį dramą? tas nusivylimas čia kalba mano lūpomis ir tiesiog taip su Benu Simonsu aš galvoju, būtų paprasčiau žaisti laikinį krepšinį. Tu į ten stumsis į ketvirtą poziciją, kažkada į penktą susigalvosi ten switch all gynybą žaisti. Būtų paprasčiau adaptuot komandą prie jo, nes Joelis Embiidas tiek specifinis žaidėjas šio laikinėme krepšinėje. Tai aš eičiau tuo keliu, kad Simonsas pas mane būtų ketvirtos, penktos pozicijos žaidėjas, tobulint jo įgūdžius, jo stiprybės ir šalia turėt elitinį įžaidėją, ir apsistatyti snaiperiais. Mano būtų tokia komandos vizija. Bet čia... Bet kas tas elitinis žaidėjas? Man dabar va taip į galvą neateina. Nu, aišku, aš tai statyčiau Rondo, kaip visada, bet o jau toksai grinas elitinis atakų kūrėjas, tikras žaidėjas nėra tokių daug dabar. Aš jums turiu dabar keitimą dar. Krisas Polas, bet vieniem metam ar dviejam. Tiesiog keičiam Embiidą į Dončičių ir viskas. Ir gal nepastebės Dalasas. Na čia vėl tau reikia tikėtis labai... Mes paimsim iš Vinių, mes privažiuosim su bagažinę ir supakosim Dončičių ir išvešim. Ir tiek, žinių. Jeigu labai stipriai kažkaip nugirdytume Marką Kubaną... Padarysim plastinę operaciją ir niekas nežinos, kad ten... Bet šiaip Dalasas yra ta tokia viską noris paimti ateities komanda ir bus labai įdomu žiūrėti, kaip jie lipdysis, statysis aplinkui savo talentus iš Europos. Tik tai truputį neramina Kristapui Porzingiui buvo atlikta dar viena, man atrodo, kelio valymo operacija ar kažkas panašaus, tai pasirašęs didelę sutartį, puikiai tinka su Luku Dončičiu aikštelėje, už aikštelės ribų kalba ispaniškai, turi gerą tokią sinergiją, jie rūbiniai kartu šalia sėdi, tai Būtų tikrai liūdna, jeigu dar būtų vienas tas setbackas dėl kelio Kristapui Porzingiui. Ai, va, mačiau gandus, kad Carmelo Anthony gali grįžti į New York Knicks, tai va čia būtų top. Top įėjimas, kurio laukia visas pasaulis. Čia dar blogiau už mano Dramondo pasiūlymą, aš ten labiau į fantasy prasme jį pasiūliau, nes sugebėjau praeitą sezoną iškeis Dramondą į Jokičių, beje, gavau tokį pasiūlymą, nu, bet vėlgi, vien, ten mes apie fantasy kalbam, čia gal labiau ne. Čia ir fantasy žaidėja, tu radai tokį... Nelabai strateguojant. Ne, žmogus reboundų. Žmogus gavo reboundus, viskas tvarkoja. Ta prasme, bet visi tie gandai New Yorko su Carmelo ir Chris'u Paul yra ilgametis Chris'o Paul agentas Leonas Rauzas tapo New Yorko Knicks komandos prezidentu. Ir tiesiog taip yra NBA lygoje, kad tas vėlgi networkingas ir kažkokio susikarti iš anksčiau santykiai ir ilgai dirbo kartu, daug kartų uždirbo pinigų. Normalu, kad lemia tai, kad dauguma tų žaidėjų pavadžių linksta ties New Yorko ekipos vardu dabar. Žinau, tai žinai, yra tokia pelkė, tiesiog, kur kai tu darai vieną žingsnį tą pelkę, tu visą įkrenti tą pelkę. Tai man atrodo, New Yorkas, kiek aš atsimenu save, buvo pora gerų sezonų su Petu Riley kažkada prieš Chicago, taip, o visa kita laikotarpį New Yorkas atrodė. Beje, dar kalbant apie pelkę, tai įdomus faktas, ar vakar, ar prieš dvi dienas išėjo Nico Nurse'o knyga, kuris taip pasakoja, kaip brido per angliško ir belgiško krepšinio pelkės iki NBA čempionų titulo, tai šiandien paprašiau draugo, kad užsakytų, tai labai laukiu, nes atrodo tikrai įdomus papirinis variantas knygos, Nico Nurse'o, kuris viską pasakoja, kaip pradėjo ir iki ten, kur dabar atsidūrė. Jo, čia irgi dar viena komanda, mes visai nepaminėjom, Torontas, su veteranų pasibaigiančiais kontraktais. Irgi įdomu, ką mąstys. Van Vlytui reikės duoti pinigų. Boston Celtics, kuriem atrodo trūksta žiauriai nedaug, bet ar jie gaus tiek, kiek jiem trūksta, irgi įdomu. Tai, nes ten augantis žvėris, tiesiog Teitumas, Braunas, kasmet dar po žingsnį priekį, kasmet dar geresni. Teitumas formuojasi vos ne į potencialų MVP, kaip ir Luka Dončičius. Tai
Irgi Bostonas, Torontas, dvi labai labai įdomios rytų komandos. Na, aš pažadu Romanui, kad dabar skirsiu kokias 3 valandas pažiūrėti sieną ir pagalvoti apie visus scenarius. Mes vis tiek kažkada, kai susikauptų daugiau naujienų, kai bus daugiau trenerių paskirimų, mes dar turbūt prisėsim ir aptarsim jau tai, kas įvyko, ne tik hipotetinius klausimus, bet prijungsim ir tą hipotetinį treidą, apie kurį būtinai pagalvokit. Gerai, reikia jo pastumdyti. Įsijungsiu NBA 2K, aš paprasčiausias. Ten yra kontraktai suvesti, algų kepurės tau parodys, atitinka, netitinka. Yra dar toksai ESPN trade machine, kur leidžia fanams atlikinėti treidus. Jo, tai šiaip tai intrigom ten apie organizacijas, klubus kalbant, bet didžiausia intriga tai yra pats NBA, ką nuspręs Adamas Silveris, kada prasidės kitas sezonas, kokiu formatu jis bus žaidžiamas, ar bus galimybė žaisti su sirgaliais ar ne, namų rungtynės, ar kažkokie burbulai vėl formuosis, tai čia turbūt yra jau toks pamatinis, esminis klausimas, į kurį mes atsakymą, aišku, kol kas nežinom, yra tik tai ta tokia abstrakti idėja, kad turbūt sausio pirmom dienom prasidėtų naujas sezonas, dėl to nukentėtų greičiausiai olimpinis krepšinis. Tai va čia yra įdomus labai dalykai. Beje, įdomu tai, kad laisvųjų agentų rinka prasideda šį sekmadienį jau. Atsidaro visi tie langai pasirašymų. Naujokų birža kada? Naujokų birža irgi tiksliai nenumatyta, bet dabar tiksliai nepasakysiu, nes praeitais metais keitė, norėjo kažkaip artinti naujokų biržą su laisvųjų agentų, kad nebūtų toks didelis tarpas, kad būtų lengviau strateguoti, priiminėti kažkokius sprendimus, nes labai daug tų mainų įvyksta ir naujokų biržos naktį. Ja, tai irgi kažkada greitai bus ir vėlgi galima pažymėti, kad dabar atsidaranti laisvų agentų rinką NBA palies, manau, ir Europos klubus. Tarkim, Madrido Realas iki šiol yra tokioje dideliai nežinomybė dėl Facundo Campazzo, kuris turi numatytą išpirką su galimybę važiuoti į NBA. Susidomėjimas iš NBA yra ir pat žaidėjas atrodo visai norėtų save išsibandyti. Tai... Kas ten ieškojo žaidėjo? Šiaip Campazzo buvo siejama su Minnesota's Timberwolves. Ja. Tai, sakau, čia ir Europos klubam daug ką gali pakeisti ir nemanau, kad Campazzo yra vienintelis toks su išpirkos ir išėjimo galimybė, bet tuo pačiu ir NBA laisvų agentų gali atsirasti tokių, kurie pasipildys Europos klubai, kuriais pasipildytų artimiausių metų, tai aišku, finansus viskas remiasi Europoje. Bet sakau, tas vat, dalykas, ta data, galvoju, kad Madrido Realo vadovom kelia ir šiokį tokį nerimą, nes praras pagrindinį žaidėją tokiam Realui, kur sezonas ir tai prasidėjo sunkokai. Vis tiek nesibaigs sezonas, koks skirtumas. Nu, Ispanijos čempionatas tai okay. Turėtų vykti, Eurolyga čia kitas klausimas. Na, visa ta krepšinio rinka labai, labai lanksto visi tie NBA dalykai ir dabar netgi kol NBA vyko labai daug, truputį žemesnį lygį einant, labai daug žaidėjų, kurie atitinka tą lygį yra be darbo, nes krūva krepšininkų iš G lygos, kurie yra gan aukšto lygio, išvažiavo žaisti Europą už mažesnius pinigus ir tikrai nemažai ir pažįstamų iš Amerikos yra, kurie sėdi be darbo ir nesugeba susirasti komandos vien dėl to, kad va, tokia yra ta tokia beprecedentinė situacija ir tikėkime, neištums šių, tarkim, europiečių gerų krepšininkų iš žemesnės lygas. Faktas tai, kad iš NBA gali atvykti labai, labai rimtų konkurentų. Ir šiaip dar pabaigai pasakysiu taip, kad reikėtų nepamiršti žaidėjai iš tų komandų, kurios nedalyvavo Orlando burbule, bus nežaidę krepšinio apie metus laiko. Realiai apie metus laiko dabar prasidėjo jau treniruočių stovyklos, jau komandinės normalios treniruotės, grįžtava tokie jau kaip Clay Thompsonas ir panašiai, bet realiai jokių krepšinio tikrų rungtynių jie nebus žaidę apie metus laiko. O tos komandos, kurios buvo burbule, kaip ten bebūtų, vieni toliau nuėjo play-offose, kiti mažiau, bet jos kažkokį tokį normalų žaidybinį ritmą turėjo. Tai labai sunkios sąlygos, prie kurių tenka prisitaikyti toj pandemijos akivaizdai. Dar įdomus faktas apie naujokų biržą prisiminiau, kad tas vadinamasis draft kombainas, kur matuoja vingspiamus, sūgį, šuolį, greitį ir kitus dalykus, berods bus vykdomas per Zoom šiais metais. Tai vat, teks rinktis tiems vadybininkams vat, tokiu įdomiu būdu tos krepšininkus. Pabandyk padaryti vingspianą dabar per Skype. Išmušiu čia šitas lentynėlės pas save. Gerai, okay. Jau po vidurnakčio, jau vaikas skirstytis, pas tave dar ten... Pasi ten 10 valandą vakar, Ispanijai dar žmonės valgytais. Gerai, tai jo. Beje, dar paskutinis dalykas pabaigai, žinau, Rytis nesenai šventė savo jubiliejų,
Tai žinau, kad ir tu, Romanai, ir Rytis mėgsta įdomius tokius faktus. Tai turiu tokį super, super random faktą, kuris turėtų Ryčiui labai patikti, nes manau, jam tau turbūt patinka krepšininkas Pablo Pridžioni, ar ne, savo metu? Labai patinka. Jo, ir jis dabar yra Minnesotos trenerių štabe, tai įdomus faktas apie jį toks, kur nelabai ras internete, kad šis dabartinis treneris turi savo nuosavą lėktuvą ir yra išsilaikęs piloto teisės. Ir su to savo mažu lėktuvu skraido visur, iš Argentinos į Ispaniją, iš Ispanijos į Minnesotą, tai kaip turi savo mini lėktuvą ir piloto teisės. Tai vat, neklauskite, iš kur žinau, bet pats labai nustabau ir neįtikėtina asmenybė, vėlgi. O gal tave skraidino iki Bizos? Ne, netilpčiau. Savo komandas šiaip gerai pilotuodavo savo laiku, būdavo toks tikras. Jo, tik kaip treneriui su Baskonija ten labai nepaėjo tas bandymas, bet Europos krepšinis toks yra, kad laiko tau daug neduoda. Tokioje Vitorijoje pralaimėjai 5 kartus ir baigėsi. Šitas random faktas yra mano dovana tau, jubilėjaus proga. Okay, ačiū, amigos, visiems gero podcasto, gero klausimo, audio versija Podbean'e, Spotify'e. Ačiū tau, Tautvydai, mes dar tikrai susitiksime, kai bus daugiau ką aptarti. Visiems gero krepšinio, Europos krepšinio, kiek ten dabar krepšinio gero yra, bet ką turime, tą žiūrime. Ryti, ačiū tau, Tautvydai, gero to vakaro, visiems iki. Iki.